Žemaitija – ypatingas Lietuvos šiaurės vakaruose esantis regionas. O prie didžiausio Lietuvos Platelių ežero, įsikūrusioje sodyboje prie Žiedelio, vyksta tradicinio žemaitiško maisto ruošimo edukacinės programos. Čia savo krašto patiekalus gaminti moko sodybos šeimininkė Janina Rumšienė. Pirmasis patiekalas – tai Žemaitijos regiono virtuvės pasididžiavimas – kastinys. O kas tas kastinys? Tai unikalus, šviežiai aštraus skonio grietinės plakinys. Sakoma, kad skaniausias kastinys išsukamas obeliniu šaukštu. Jam pagardinti naudojami ir kmynai. Kartais įdedama ir česnako, krapų, svogūnų laiškų. Paragavus kastinį su šilta bulve, jo norėsis dar ir dar. Vaikai, ar girdėjote tokį žemaitiškos, šaltos sriubos pavadinimą šmakalas? Jis gaminamas iš silkės. Pirmiausia, reikia ją nulupti, įskrosti ir nuimti nuo kaulų. Silkę reikia iškepti sausoje keptuvėje be jokių riebalų. Žuvis turi apskrusti, tapti sausa ir biri. Silkę reikia palikti ataušti. Tuomet į molinį puodą reikia supilti rūgpienį ir suberti silkę. Taip pat smulkintus svogūnų laiškus ir krapus. Gal paragaujam? Atvykę į Žemaitiją su visa šeima pasigaminsite ir paragausite neįprastų, unikalių, niekur kitur pasaulyje nerandamų patiekalų.